Skaičiukas sukosi atgal. Badauskai valdo visiškai pilnai mano laidą ir greičiausiai gali būti tas, kuris laidas yra SK dėžėje, priklauso Badauskams. Dėl to jie ir kontroliuoja visas 3 fazes. 1 ir 3 fazė visiškai atjungta, lygiai taip pat, kaip mes buvom vasarą visiškai be elektros ir ESO ignoravo, sakė, kad viskas gerai yra. Į namus neina ir matosi, kad akivaizdžiai, nes be reikalo nenutrauks apsaugos, elektras sukasi atgal. Badauskai turi 252 įrenginius kriptovaliutai, ką jie ir parodė prisijungdami prie Baltikum interneto per mano įrenginį apeliaciniui teismui, palikus Telšių nuosprendį. Telšių pareigūnai yra korumpuoti iki aukščiausių lygmens, nes iki šiol slėpė visus Badauskų nusikaltimus. Mes tik stebėjom 14 metų. Ir tai matom, kad ir toliau tai vyksta. Ir Badauskai pradėjo žudyti žmonės. Pareigūnai į tai nereaguoja rimtai.